Sveiki, mano vardas Saulius Jovaišas ir mes pradedam naują seriją interviu, kurios pirmiausia matysite mano profilį LinkedIn'e. Na ir kur jau ten kitur gausis, apie tai bus vėliau. Visą interviu galėsite pamatyti vadovo laike, sekite linką, o dabar pirma dalis, po savaitės bus antra dalis, bus trečia dalis, ketvirta dalis ir šiandien mes kalbame su Arūnu Penkaičiu, IT pasaulyje puikiu žinomu žmogumi ir kalbame apie agile taikymą vadyboje. Ačiū uždėmesi. Kalbindama žmonės šituose interviu, aš labai noriu, kad mes rastumėme papildomų resursų, papildomų galimybių visiems tiems, kurie šiandien čia kūrė verslą arba valdo organizacijas, nesvarbu, ar tos yra komercinės, ar ten pelno siekiančios, ar nesiekiančios, rasti esamom sudėtingom sąlygom, neapibrėžtom sąlygom, rasti papildomų resursų. Jų yra. Ir mes jų nematome, kadangi darome tai, kas daryti yra lengviausia. O daryti lengviausia yra tai, ką darėjai prieš tai, kaip žinia. Tai vat, dėl to tie visi interviu, kuriuos jūs matėte ir kuriuos dar pamatysite, bus apie tai, kad rasti resursų, papildomų resursų tam, ką darom. Tai šiandien aš turiu pas savęs svečią ir labai dėkuoju jam už laiką, tai yra Arūnas Penkaitis. Ir aš tikiu, kad tie žmonės, kurie nors kiek nors raukėte IT, arba jūsų įmonė kažkaip su to susijusi yra, ir netgi dar įtariu, kad ir su projektų valdymu šiek tiek tie, kurie susiję, mano katinas nėra susijęs su projektų valdymo aikščia. Šitą, tai jį tikrai pažįsta, tikrai matėt. Ir dar matėte tie, kuriems labai rūpėjo, kad vaikai turėtų normalią galimybę normaliai eiti į mokyklą. Ir aš čia sakiau jau prieš įrašą, bet taip pat dabar noriu pasakyti viešai. Arūnai, ačiū tau labai už tavo iniciatyvą, kurią tu parodėjai tam, kad mūsų vaikai galėtų eiti į mokyklą ir mokykloje mokytis ne tik dalykų, bet ir visų pirma mokytis to socialinio subuvimo su kitais. Vaikais, kad jiems yra pats svarbiausias dalykas iš tiesų iš mokyklos. Tiesiog ačiū tau nuoširdžiai, tiesiog draugiškai, paprastai. Bet šiaip, o kaip tu pats save pristatytum, Arūnai? Kas tu toks esi? Taip, dabar galvoju, kaip čia pasakyti reikia, kaip čia save pristatyti, jeigu truputėlį kokių nors skambių žodžių pašaudyti, kad pašaudyk, čia labai pašaudyk, gražiai būtų ir užsidėti kokių nors libdukų, tai sakyčiau, kad esu verslo inovatorius, labai mėgstu inovacijas, esu agile entuziastas, apie ką mes čia truputėlį kalbėsim, ir šiek tiek suprantu apie informacinės technologijas, jeigu taip galima sakyti. Ne, o jeigu, kiek tu metų informacinės technologijas, aš labai atsiprašau, kiek tu metų jau tenai esi? 25 plus metai per, sakykim, tai per visą pasaulį 25 metai ir per kokį 20 šalių teko dirbti. Ne, ir, o jeigu paprastai, tai esu keturių vaikų tėtis ir žmogus vajojantis pakeisti pasaulį vis dar. Tai vat, labai noriu pakeisti pasaulį geresnį. Tai vat, po žingsnelį visą tą bandau daryti. Klausimas, ar metai baigėsi? Kaip sakai, tai aš manau, kad aš dabar tik pajutau, kad šiandien yra lygiai mėnesis iki kalėdų, tai taip. Dar ir dovanų neturiu, supranti, reikia dovanas nusipirkti ir pradėjau žiūrėti, kaip čia su kokiais nors projektais dar kažko, bet nu, bandau valdyti savo laiką ir kažkaip. Okay. Nu, o žiūrėk, man vis laiką labai įdomu, kai šnekant su žmonėmis, kurie iš tiesų ne šiaip šneka, bet realiai veiksmai savo bando padaryti pasaulį geresniu. Ir ypač, kai tai daro nenaivuoliai rožiniais sakiniais, o žmonės, kurie iš tiesų yra matę uostę, kai nu, dalykų darę šitame gyvenime. Noriu įsiklausti, kaip nepasiduoti? Kodėl nepasiduoti? Kodėl nemeti šito, reiškia, baisiai sudėtingo darbo gerinti pasaulį? Aš kažkaip galvoju, kad mano viduje tokia mąstysena yra vidinis aš arba vidinis vaikas, jisai džiaugiasi matydamas šalia esantį kitą laimingą žmogą. Ne? Tai vat aš visą laiką fokusuosiu bet kokį sprendimą, kurį daryčiau, ne? Bet kokį sprendimą, kurį daryčiau, aš visada žiūriu, kad tai būtų atneštų laimę kažkam kitam. Tai vat kaip tos vaikus, kur minėjai, Sauliau, kad vaikai sugrįžo į mokyklas, stovėjo prie mokyklos vasario 22 dieną, kuri buvo man kaip antra rugsėjo pirma diena, ne? Ir tai buvo taip ganėtinai jautru, kai tie vaikai sugrįžinėjo tas projektas, tam, kaip aš sakyčiau, agile padiegtas, ne? Tai lygiai taip pat bet ką kita, kai tu darai ir matai kažką laimingą, nu, tai tas vis veda nesustoti ir gal net užkuria, sakykim, tą vidinę ugnelę. Tai, nu, va, o pats turi būti laimingas tam, kad galėtum daryti kitus laimingesniais? Ar tai greičiau tampi laimingas, kai darai kitus laimingesnis? Kaip galvoji? Aš manau, kad čia tampi taip turbūt labiau laimingas. Čia labai sudėtingas klausimas. Čia tuoj išsimušiu iš... Aš specialiai tave išmušinėju. Tu gi agilistas, žiūrėk. Tu gi agilo
šitas kitas mesijas, reiškia. Tai vat ir būkite pasiruošęs įvairiems pokytims, kolega, reiškia. Taip, reaguoti į pokyčius, į greitai besikeičiantį pasaulį, galų galiai greitai besikeičiantį interviu su Sauliu. Taip, tegul tavo kiekvienas žodis būna minimal viable product, žinai, išvestas į rinką. O, labai gerai, viskas jau einam į kažkokius labai sudėtingus žodžius, kurie turbūt ne visiems ten ir žodino vienodinimus. Taip, prie jo, taip, taip prie to prieisim, iš tiesų, jo. Iš tiesų, aš tave šiandien šnekinu būtent to kampu. Aš matau, ir tu matai, ir tu būtent tą, dėl ko būtent tu kalbė apie tą agile šito kampu, nes tu būtent turi tą požiūrio kampą, tinkamą, ir vat apie jį norėsiu tuim pakalbėti, bet mes turėsim išplėsti šiek tiek ir savokas, vos. Mes turime aplinką, kuri yra neapibrėžta. Tokia neapibrėžta, jinai turbūt dar niekada nebuvo. Nu, jinai tokia neapibrėžta būna per karą. Nu, kada, reiškia, realiai fizinis karas, kuriame žmonės rizikuoja savo gyvybę, ten būna ant tiek neapibrėžta ta reiškia aplinka ir dėl to žmonės tiek daug per karą svajoja apie tai, kad jisai tuoj baigsis ir dėl to tiek daug žmonių praranda, reiškia, kaip čia, galę gyventi, nes jie svajoja, kad jis baigsis, jis nesibaigia niekai. Ir šiandien mes neturime, teoriškai neturime karo, nors kaip čia, praktiškai turim, bet teoriškai ne, jis netitinka bent jau, reiškia, tų apibrėžtimų visų senųjų karo. Mes turime labai neapibrėžtą ateitį. Ir verslo žmonės, vadovai, jie neapibrėžtume gelbėjasi kartodami tos pačius veiksmus, kurios kartoja prieš tai. Išmoktas pamokas kartoja. Agile'as yra kažkas tai kitko, ką IT pasaulis žino senai, ir jisai tik tai dabar, galima sakyti, ateina į organizacijų valdymo procesus, tam, kad būtų įmanoma ne tik išgyventi šitą periodą, nes tai nėra tas periodas, kuris išgyvenus pasibaigs. Tai yra paversti tą periodą savo naudai, tai yra išmokti gyventi jame ir tam, kad galėtumėm ir toliau daryti dalykus neapibrieštom aplinkybėm, kadangi greičiausiai jos nesibaigs. Nu, taip turėtų būti pagal visą, iškišmį, logiką, jeigu manomas piliot. Tai aš dėl to tave noriu kalbinti apie agile ir pradėkime nuo paprastų dalykų. Kas yra šitas prakeiktas žodis agile? Kas tai yra? Apie ką tai? Jo, tai jeigu taip visai paprastai žiūrėti, ne, yra ten visokiausio apibrėžimo, aš tą apibrėžimą galiu pasakyti, kad tai yra mąstysena apibrėžta vertybėmis ir paremta tam tikrais principais ir pasireiškinti per praktikas. Nu, tai yra ganėtinai toks sudėtingas, sakykim, apibrėžimas, ne, bet aš tai sakyčiau, kad tai yra gyvenimo būdas. Ir tu jį arba turi, arba neturi. Lygiai tas pats, kaip tu nori mesti svorį, arba tu esi pasiryžęs ir tu taip elgiesi, arba tu taip neelgiesi. Tai agile'as yra labiausiai gyvenimo būdas. Ir jis yra pritaikomas, jis yra sukurtas IT, kaip padaryti klientą laimingesnį, sakykim, kuriant produktą, padaryti klientą laimingesnį ir kaip reaguoti į nuolat besikeičiantį pasaulį. Bet jeigu mes paimsim ir truputėlį pažiūrėsim į visą savo gyvenimą, tai su agile'u galima spintą susitvarkyti, namus išremontuoti, ne, galima susituokti, žinau, kur bičiulis susituokė agile'o būdu, sakykim, savo visą susituokimo projektą, vadinkim, taip organizavo, ne. Tai, nu, jis yra tam tikras mąstysena ir gyvenimo būdas. Taip yra vietų, kur agile'as visiškai netinka arba geriau jo tenai net nekišti, nes viskas ir taip gerai veikia, ne. Mm-hmm. Arba yra vietų, kuriuose niekas netinka, ne, bet ir kuriuose mm-hmm. ir puikiai tinka. Tai, mm-hmm. sakyčiau, kad tai yra gyvenimo būdas. Fine, ir... bet kokio gyvenimo? Kaip jisai pasireiškia tada tam gyvenimo būde? Kokiu būdu mes galime atpažinti? Va čia agile'as, va čia ne agile'as? Kaip galime atpažinti? Nu, aš sakyčiau, reikėtų žiūrėti į tą, kaip ir sakėm, visgi apibrėžimą, ne, ar tavo mąstysena ir tavo vertybės, ar organizacijos mąstysena vertybės, ar tavo kaip vadovo mąstysena ir vertybės, ar šiaip galų gale kaip žmogaus mąstysena ir vertybės atitinka tai. Tai ar tu turi tokį požiūrį, sakykime, ar savyje turi požiūrį, kad fokusuojasi į klientą. Tai jeigu tau klientas gali būti teisus, jeigu tu iš tiesų nori sukurti vertę klientui, gerai, judam toliau. Ar tave žavi komandinis darbas, ar tu esi vienišas vilkas? Kuris darys. Ar tavo veikla yra vienišo vilko, ar tai yra komandinio darbo. Jeigu tai yra komandinio darbo, viskas gerai, važiuojam į priekį. Ar mes matuojam veiklą savo, kaip čia, turim bendrą tikslą visi kažką pasiekti, ar kiekvienas turim mažus tiksliukus ir tada važiuojam taip per organizaciją, ar horizontaliai, ar vertikaliai, sakykim, keliaujam. Tai ar mes kartu imamės, ar mes esam kaip tas angliškai būtų military squad, ne, kaip būrys, kurie eina kartu ir aš pasitikiu, kad mano nugarą kažkas prižiūri, aš žiūriu į priekį, jis nugarą prižiūri ir mes kartu užimam, sakykim, tam tikrą teritoriją, jeigu su aliuzija į karo arba verslo teritoriją. Ne? Ar mes visgi sakom, kad aš esu truputį geresnis, ar mes esam žvaigždės ir juniorai, vadinkim taip, ir jaunuoliai, tai vat nuo to labai priklauso.
Ar mes esam gabus pripažinti savo, sakykime, kad mums nepasisekė, paprašyti kito pagalbos, nes visgi einam visi. Aš negaliu prižiūrėti nugaros, tai gal susikeiskim, ne, nes mes esam komanda. Ar aš turiu to drąsos padaryti ir išmokti, būti gale, būti priekyje, sakykime, komandos. Ar man rūpi kokybė, ką darau? Ar darom tiesiog, kad atiduoti ir pasiimti pinigus? Tai va tokie, kaip čia, pradėjus nuo tokios mąstysenos žiūrėti, čia pačios komandos. Jeigu mes į vadovą pažiūrėsim, tai iš mąstysenos vadovai be visų šitų, kad jis jiems turėtų pritarti, pagrindinis dalykas, kas yra organizacijos būna pasiruošę arba nepasiruošę, ar vadovas yra pasiruošęs įgalinti savo komandą, nuleisti, leisti spręsti jai pačiai. Aš pasakiau, ką man reikia padaryti, aš pasakiau, kad man kaip šitam būriu reikia užimti va tą teritoriją arba išspręsti tokį verslo uždavinį ir leisti komandai surasti sprendimo būdą ir atnešti tą sprendimo būdą. Ar aš bus tas vadinamas toks, kad pajuokauti komandinis darbas, tai darbas komandomis, aš komanduoju, tu dirbi. Tai čia ne atailas. Okay. Bet žiūrėk, jeigu žinai, taip gerai pagalvojus, tai aš manau, kad dauguma žmonių, kurie dabar žiūri, kurie galvoja, kad jie yra vadovai, jie sako, palauk, bet ašgi noriu. Kad komanda dirbtų komandiškai, turėtų bendrą tikslą. Aš noriu, kad klientas, reiškia, gautų maksimalią vertę su mumis bendradarbiavimus. Aš tikrai noriu įgalinti ir atiduoti. Aš tikrai noriu, kad visi mes dirbtumėme, nu, būtumėm kaip šeima, ten ir taip turėtų. Tai čia, tipo, aš kas, Agile, tipo, čia Agile'as tada jau? Jau beveik. Ko trūksta? Ko trūksta? Jo, vėlgi tas Agile'as, jeigu mes apie jį pašnekėsim, tai kai ateini, nėra tokių trafaretų, kurį užmaučiau, pamatuoju, kiek tavyje yra agility termometrą, padaviau, pamatavau, patikrinam. Nėra tokio termometro. Galvoju tokį sukurti, ane? Galvoju sukurti, nes visai įdomu būtų verslui, bet nėra tokio trafaretų, pamatavau, jeigu ateitų man verslininkas, kitų arūnai, tu, aš tau va, turiu va, krepšelį pinigų, o tu man po pusmečio pasakyk, kad tas Agile. Tai aš sutikčiau paimti tuos pinigus dabar ir parašyti raštelį, kad tu esi Agile ir išsiskirti. Ar tai būtų pagal Agile sprendimas šitas paimti pinigus ir, ir sukurti Agile? Nelabai ir verslo logika ir visa kita būtų nelabai gerai, bet jeigu dabar perinam į tai, ar tai yra teisinga, ne? Jeigu visus tuos noriu ir tie mindset atitinka, bet kiek Saulio tikrai ne, visai nemažai organizacijų, su kuriam tenka susidurti ir, sakykime, gana aukštų vadovų, sako, mes dar nerėdė taip galvoti. Mes dar nerėdė mūsų savininkas, mūsų pagrindinis direktorius tikrai neleis mums spręsti, mums leis užsidaryti, sakys, jūs kaip norit, nors Agile'ų darykite, ne? Jie yra nerėdė. Jeigu mes sakom, kad rėdė, aš visai nebejoju, kad pasiruošę Saulius yra, ne? Tada einam toliau, kaip ir tą apibrėžimą, kur sakym, yra vertybės. Ne? Tai jeigu mes sakom, kad mes norim viso šito, tada klausim vertybės. Kaip organizacijoje tą visą darbą organizuojam? Ar mums svarbu žmonės ir jų tarpusavio bendradarbiavimas, kad jie tarpusavyje dirbtų visi kartu ir bendradarbiautų, ar visgi yra svarbiau, kad procesų laikytųsi? Tiksliau. Ką mes dedam, abudu dalykai yra labai svarbus. Ar procesai ir įrankiai, sako, tu privalai šitą įrankį naudoti, ten suvesti, viską daryti, net nepriklausomai, ar jis naudos duoda, ar visgi svarbu, kad jūs bendradarbiautumėt ir kurtumėt kartu. Ne? Kita dedam ten vertybė, kurios yra keturios, antra, dedam apie veikiantį procesą versus pilna dokumentacija, pilnas aprašymas, pilni, kaip čia, sudėliojimai, instrukcijos ir visa kita. Mesgi žinom tam tikrą telefono modelį, kurį visi nusiperkam, daug kas nori, daug kas nusiperka ir jame niekada nebuvo instrukcijos. Ne? Jis yra veikiantis tiesiog produktas. Ir mums svarbu, kad produktas veiktų ir kurtų vertę, ar visgi svarbiau yra turėti viską uždokumentuotą, surašytą su procesu, su procesiškai teisingai suvaryta. Ne? Tada trečias dalykas, apie ką turim galvoti. Apie darbą su užsakovu. Mes esam tie, kurie kuriam tam tikrą paslaugą, projektą darom, ne, arba produktą kuriam. Tai dabar, ar mums svarbu su juo bendradarbiauti, ar mums svarbu susiderėti dėl galutinių sąlygų. Sakom, nieko tau nedarysim, kol nesusiderėsim visko, nu kas be atsitiktų visus atvejus, sudėliosim visus pinigus, susiderinsim ir kol kas tau jokios vertės nekursim, nes labai ilgai derėsimės. Ir vienas ir antras yra svarbu, kas pas mus yra svarbesnis. Ne? Ir paskutinis yra, ar mums svarbu reaguoti į pokyčius, nes kaip ir pats sakė, kad keičiasi viskas pasaulyje ir gana greitai keičiasi ir tikėtina nesustos tie pasikeitimai. Ar mums visgi svarbu, kad jau jeigu susitarėm, tai nei į dešinį, nei į kairę. Va tuo keliu, kai nueisim, tai tada nors ir konkurentas kažką pasileido, kažkokią paslaugą pasileido, mes norėtume, jau nebenorim to kurti, kur dviem metam suplanavom, ne? Bet jeigu projektą sudarėm, pinigus numatėm, žmonės skyrėm, viskas, dabar darom šitą. Tai va, šitie keturi dalykai, jos aštuonės, aš tokias vertybės, sakykime, verslo paminėjau, ne? Vis pirma, minėdamas tą agilinę vadinamą,
antrą tą, kuri irgi yra svarbi, tik ką mes dedam, kas mums nusveria mūsų galvose. Ir jeigu nusveria ta kita, nėra blogai, tai yra tiesiog, kad mes kitaip tai darom. Ne, bet kitaip verslų tikslų siekim. Jo, bet reiškia, ir vienu ir kitu atveju tavo mąstymas bus agilinis, ar ne? Ar vis dėlto jisai bus priklausoma to, ką tu pasirinksi iš tų dviejų, pažiūrėjau, prieštaraujančių dviejų. Jo. Tai va tą ir pasirinks, jeigu tavo mąstymas, jeigu pradžioje, kai mes šnekėjom apie mindsetą, apie mąstyseną, tai yra, jeigu nepriimtina nors vienas, tu nesi agilinis arba ten nesi pilnai, ne? Ten jau reikia sustoti, jeigu ten gerai, čia lygiai taip pat iš tų pirmų, reikia jas pasirinkti, reikia sakyti, kad mums svarbu žmonės, kad jie dirbtų kartu, kad jie kiekvieną dieną vienas su kitu keistųsi ir turėtų tą mąstyseną, kurią minėjau, kad mes sukurtume sprendimą, kuris neša vertę ir veikia labai greitai. Kad mes klientui, mums svarbu su juo dirbti kartu, klausyti jo, ko jam reikia. Nu, klausyti, tai čia toks, vadinkim, taip kartais tiesiogiai klausyti, kartais jausti rinką, ko tai rinkai reikia kurti, ane, ir turim reaguoti greitai. Jeigu mes sakom, kad mes vat, šitokie norim būti, tai vėl mūsų vertybės, reiškia, mums yra svarbesnės. Bet neturim deklaratyviai užsirašyti ant sienos, kad visa tai tinka, bet po to kažką bausti už tai, kad jisai ten neuždokumentavo, nepadėjo iki galo parašo, ar ten dar ko nors su klientu nepadarė. Ne, o pradėjo kurti vertę. Tai vat kaip mes tą organizaciją stumėm? Tai buvo pirma dalis interviu, kurio tęsinį matysite kitą savaitę, čia pat, tuo pačiu metu, arba ten, kur jūs bus patogu susisiekti su mumis ir pasiklausyti. Čia buvo Arūnas Penkaitis, kitą savaitę antra dalis interviu.